pagrindinė savybė yra bendravimas. Jo, man tai patinka daryti ir aš tai darau atsipalaidavęs be jokio streso, tai man suteikia didžiausią malonumą. Ir aš manau, kad svarbiausias dalykas yra šitam darbe, tai yra pasitikėjimo buvimas tarp ūkininko ir tavęs. Aišku, ūkininkai yra skirtingi žmonės, su skirtingom patirtim ir su skirtingom savo istorijom. Man pavyksta prisitaikyti prie žmogaus bendraujant, užduodant klausimus, su juo komunikuojant. Suaugęs ir kilęs iš kaimo, sakysim, tai visą laiką arti žemės ūkis yra. Jausmas, kad reikia tai daryti, eiti į tą pusę, į tą pusę ir eini. Esu jau daugiau kaip 20 metų žemės ūkyje, iš karto po studijų. Šiai dienai tai yra tikrai didelė sukaupta patirtis ir daug įvairių istorijų. Gebėjimas atpažinti situaciją laukuose, perskaityti, tai mažiausia tikimybė, kad suklysi. Tas planas A nepavyksta, koks sekantis planas B. Tai šitoj vietoje irgi turėdamas kelius planus, kelias veiksmų planus, važiuoja visą laiką pasiruošęs. Žemės ūkis, aš manau, yra viena iš dinamiškiausių sričių. Patinka kurti. Dar vienas iš momentų yra kūrybinis. Reikia kažką naujo sugalvoti, kažką kito, kažkaip pagerinti tą situaciją, kuri yra. Kiekvieni metai yra vis kitokie. Ir kas, sakykime, šiais metais buvo, tai nereiškia, kad tiks ir kitais metais. Aišku, nedarbo metus tenkiuosi, kuo daugiau laiko praleisti su šeima. Tu būni laukuose, tu būni pas ūkininką, sprendi kažkokius klausimus ir kada turėdamas to laisvo laiko per vasarą, aš kartą greit su šeimyna ir keliauju į Pairį. Kuo daugiau kūrybiškumo, tai leidžia būti priekyje konkurentų. Tas leidžia sukurti kažką naujo ir papildyti knygas, kurios jau yra parašytos.